Pareina tas toks. Mali buvo, bet čia jau tikra bomba. Ah, duokit leduką. Net prakaitas išmušė. Oi, nu ką antra dalis, tik striukė persimuo ir viso. Važiuojam pirkti eglės. Labas vaikai. Kodėl negalėjo pasimti rogės? Va padarė pavalgyt man žmonikė iš pažvejybos. Reikia dabar greit užkasiu ir varo pirkti eglės. Nu, einam veizėt kur eglė. Po 125 kronikės. Eglė. Tai nepilnai 20 eurų, kiek čia 18 euriukų. Nu, koks besmegenys. Kamiliukai. Oi, tai išdykelė to. Einam, susirasim eglę. O, čia iš jūrų sėkiš iš kart. Eglė, tai kad čia nėra tokių mažykų. Tai va čia rožo ką. Ai. Va. Čia dar kažkoks marketas, žiūrėk. Kailinukų. Einam, pirmą eglę nusipirsim, jo. Mamyte. Tau įrankį duosiu. Tai pirmą, paskui aš filmuoju dabar jums. Dabar apsnigus, aš nematysiu normaliai. Mamyte, pasakė buvo briedas, pamačiau alkį. Jo, galės eit briedį pažiūrėt. Atsargiai, vabalai jos. Ilgai negalim trūkti, pusę valandos tik tai. Nu, einam rinktis eglę, paskui jungsim kamerą. Kaip žiauriai sninga. A vėl čia su dviem. Labai gražiai, bet labai aukšta. A, einam. Mums va tokia turėtų būti. Arba va tokia. Tai taip yra aukšta čia. Ne. Ojei, kaip sninga. Va tokia, va mažytė, mažytė. Čia nuo tos masės akis raipsta. 50% eglės grožio nesimatys, že žaislai uždengs. O jo. Čia reikėtų iš tikrųjų gerai papurtyti jas. Net tu nepapurtysi, nieko nematysi čia. Neįsivaizduoju. Oi. Pasiklydė eglių miške. Rinktis yra pats baisiausias dalykas, aš nemėgstu rinktis, aš ateičiau pirmo, nusipjaučiau. A ne, kamiliukai? Ja. Jo, greit nusipjaunu ir važiuom namo. Žmona sako, rado eglę, einam pažiūrėti. Įdomu, neblogas variantas va šitą. Imam. Dabar iš karto, nepersigalvojam, imam. Daug jų klapiaus. Gal čia biškį norėsim daugiau šakų. Tai pridėsi, ką noris daug. To čia. Ar tikrai? Tikrai. Labai gera žeglė. Nu, biškį pažiūrėm. Nu, ir žmonės. Vieną kartą dar pažiūrėm. Tu man baik. Gerai yra. Tanki labai. Su to moterim. Man ir šitą va gražiai. Visos gražios. Čia nereikia čia labai tokios įsižergusios tos eglės. Mes tik keturiesi esam. Nesusikabinsim rankom šokdami aplink eglę. Jo. Kamilė, gali palaikyti kažkvės, kad iškiu čia va, taip. Kur matyt, kur nupjausti. Tėtukas švilumo, kas tau čia? Kamilė, tu negali žiūrėti. Kamilė, žiūrėk, jeigu tu jie...
Dar taip greitai nėra išsirinkę niekados eglės. Juklas jūsų. Ačiū. Einam. Ai, tai einam atgal per akurą atėjimą? Ne, tai čia tiesiai nekrūsiu. Vyš pasitrauk į šoną. Į šoną kamuliukai pasitrauk. Lengviau už kitą. Nu va, pasidėjome eglę namuose, dabar atlikėm greitai iki McDonald'o paimstų man sparnelių, kad galėčiau pasitepti visus su čiliu. Nes nebebuvo kada išsikėt patiem. Ten jie yra tokie bels gani, man atrodo, tuo aštrus ar daugiau sweet chili, man atrodo. Tai va, mėginsiu patepliuoti visus ir išragauti. Tikiuosi, neužsideks gerklė. Reikia stiklinių dviejų gal. Žiūrėk šitą. O čia pienui? Nu jo. Bet atrodo dar įsipilk kažką. Taks. Pienelių. Dar reikia maišą, jeigu vemsiu. Čia va yra visi čiliai. Nį viens nėr pradaryt, o tu žinai palikti stiprumą jos, ar ne? Jo. Čia mes visi lėkštam ir kambarius. Jiems kažko patepti. Aha, lėkštam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7. Va. Čia yra, žinai ką, Hellboy 10 ir šitas realiai 10 yra. Ir šitas, visi tie trys yra 10, tai varė. Šitas yra 8. Trečias tas pirmas. Čia tai mano vaikiškas, dabar užsidėsiu iš karto. Bus challenge'as. Man atrodo vis... Daug nedėsiu, nes paskui burną išdėgs. Čia pažiūrėk. O taip užsidedu. Sufokusuos, kad va kažkiek matytus ir viskas. Iš tokį kamerą. Šalia galiu pasidėti. Ar tu jau čiliai dėjai? Jo. Nu, toks visai nieko. Jis gali ateit po špeglį. Apnytė skauda! Dėjo tokia šalta. Nu, tai toks šits biški jaučias. Va, nu tai bandom nuo numeris 4 palei stiprumą. Suplakam. Ir dedam. Nem gaunu. Nelabai sukoncentruoju, bet bandam.
Aš kai valgau čili man galą prasvei, kaip būčiau alkoholį išgėrė. Skanu šitas. Kvaps gers. Žiauris skanus. Čia dedam ištestuotus jau. Ketvirts. O čia jau yra šeštas, man atrodo. Salsa jelapena. Tai tavo bulvės čia. Salsa neteklė. Aha, mes turim tokį medį. Šita salsa jelapena gali būti stiprus. Ne ketvirtas. Ne ketvirtas. Tas buvo ketvirtas. Nesu. Nesumaišyk kabliukai, gerai? Jelapena yra chili hit 4. Chili hit 4. O, kiek daug užsidėjau. 4. Didžiausias blynas. Ne. Bandom? Nori paragauti? Ne. Ne. Ko žvengiu? Kada mūsų vestuvių metinės? Prieš valentinkę. Nu, toks normaliai. Skaniai. Skanus? Mhm. Kada turi pieno? Jeigu tėtukui degtų burną, gal galėtų įsigerti. Ai, kada pieno visą dieną pėtėtų. Nu. O čia jūsų bulvyčių gali valgyti? Gali, čia jau kabai yra. Jau nuosit pradėlyk nuosinį. Nuosinį? Va. Nu, ketas. Katinas. Katinas šeši. Katin šeši. Katutis ir šeši. Bet jau lūpas deg. Agi dabar deg. Spicy. Čia žmonikės dovana gimtadienio proga. Čia labai toksai. Jau reiks suplakti labiau. Suplakti reikia. Gal net tada jūsų pagaliukų, kaip aptepti, pavyzdžiui, su to akrubūne. Tai užpilu viskas, vis tiek tas visos sultis yra visas ir aitrumas. Rankas drep. Kada daug tepi? Tiek daug? Tai nedaug. Man daug. Bandom. Caribbean curry, kažkoks curry. Su nežinau. Man atrodo viena chili atrodo labai spicy. Šiaip nesu ekspertas, neįsivaizduoju kaip reikia vertinti tos dalykus. Bet kiek matęs per teliką, tai va šis ir bomba. Bombikė. Gerai. Bandom kitą. O kitą 10 viršų negali. Trys buvo dešimtukai, šis 8 buvo. Trys, aha. O, kvaps geras. Suplakai. Mhm. Aš nieko nenoriu paragauti. Nenori? Ne. Aš norėtum tik kečupą taip. Kad nesakytume, tik neužsidedu. Užsidedam viską. Ragaujam. Šitas jau jaučias gerai. Deg burna. Aha. Labai padaryti Man atrodo šitą degio degs. Šitas irgi degs. Žinoma, man atrodo šitą degio. Šiaip tu ledukų dėt, dabar pareina tas toksai. Ai, ledukų galima dėti tam. Ne, kokios dėti. Kaip ta kūnica girdi, kai darė. Šalta Coca-Cola. Bet čia reikėtų iš tikrųjų gal išmirkyti pačius
Bet va čia ledukas, va tai. Pačius tuos. Tu čia yra ledukai, galiu dėti. Nenoriš, ne. Bet man atrodo, kad tu biškai per greit jos visus ragauji. O tai kiek čia video, paskui 20 minučių aš karpį turėsiu labai daug pasakys, apsimetinėjai. Nes jūsų suvarysi. O pasakiau, tik tai išeis vienas bendras, didelis čilis tolete. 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 Darysiu kako, išeis čilis. Nu. Nu. Čia jau 10 000, ne? Išeis kečupą. Bet toks kaip kažkoks toks. Ar čia Hellboy yra, ar čia tas kitas? Hellfire. Ir tada siūlyčiau Hellboy ir ant galo bombą. Tai aišku, bomba ant galo, bet kažkaip jisai užtukės biškiai. Aš nieko nematėjau. O čia jau. Kažko tai jis neprasimuša. Ar kad va nieko nematysi? Ne, paimsim, išsitepsim čia košę. Va. Daug nepanėti. Bet klapstai toks beryšė. Kaip nežinau kas. Sveika. Nu toks kažkoks. A, man atrodo jau. Ką? Daug dalykai. Nežinau. Jeigu skaudas, tada nešina tik. Tai čia neskauda, čia būna dega burna. Šitas geras. Reik daugiau valgyti, kai užmušt. Man svarba reikia daugiau. Duoti leduką. Geras. Jausis nuėjo. Duoti leduką. Ne, reikia pakentėti. Jūs norite paragauti? Ne. Niekas nebūtų mums pagaus tokio. Nu gal to pirma. Tai pirma atsigerti. Reikia pakentėti mažiukai, jau nebeis ištverti, tada pieną reikia. O, šits geras. Esi kokie nors aštrų valgė? Tokį? Tokio laipsnio, tarkim, aštrumo. Ne. Geras. Tai po biškį yra gaunant skan Hot Sauce Hellboy. O čia buvo irgi pavadintas iš to filmo, kur tas Hellboy. Hot Sauce Hellboy. Hellboy, bet ar tas pats veikia? Visas liežuvis nenutirpo. Aš galiu Happy Meal. Ir tu Happy Meal. Šiandien buvo cheating day, kiek danų cheatina šiandien. Visi McDonald's eilės. Ar čia sargi, Happy Meal? Sargi, sargi. Happy okay. Meal. Dabar kas pasipėjo veikia? Liežuvį labai visą greužę, labai taip. Skania. Skania. O ne. O ne? Per daug? Ne, nesakyčiau, bet pirma, nesakyčiau. Visi mato labai biškį. Na, biškį matosi, kad yra uždėta. Nu. Jeigu nerožiu, tada nereikia. Labai panašus kaip pirmas. Žinai, kas ir blogiausia, kad tu užsidėti ir tu kandė ir suležu visą tą čilių. Užvarai. Ai, tu jau dėti visus tos. Aš dabar uždėsiu man kūdėsiu, kad galėsiu žaisti kūdėti. Ai, turim tu tas saldainis su raudona ir balta spalva. Ta toka. Neturim. Tai tada galėsim uždėti ant verpinaitės, o ne?
Atidarykis valgyti, kai atsikėlom. Ką, kyvi, nebūtų mačios? Ne, nes prie maisto, škačiuko mažiukai. Jau. Normaliai. Kažkaip galvojau, baisiau bus. Bet dabar šitas bonusiukas. Bombikė. Kaip čia, nesufokusuoju. Atiduoda raudoną. Tu tik tiek arti, per ką? Per arti? Taip. Atiduoda raudoną. Rodo raudoną, nes filmuoja šiandien. Jūs kuris nepadėdot mamytėjai. Čia man atrodo patu, kai visi man suėsti skoniai. Aš tai galiu šitą patėjau. Visi per vieną kartą. Nu. Ground Zero, hot sauce. Čia šitas yra iš hot ones. Iš hot ones, nu. Čia jau toks. Jau toks kaip priklauso. Nu ką? Nu, aš išbėg. O šitas tai geras. Nereiks vežti tom ambulanciją. Koks baisus skonis. Tai aš sak valgyti da. Žiūrėkite, ką jūs surpėjo. Liduką gal reikia, liduką. Liduką gal. Coca-Cola, fantastika. Ai, ne, kibirą gal? Ką? Ne? Leduka. Kuo daugiau kvepuoja, tuo daugiau skauda. Leduka gal reikia. Kažką reik valgyti. Dabar papasakok, vaikiai, kokie tavo pojūčiai yra. Kažta? Leduka reikia. Kada? Leduka reikia. Kur čia buvo majonezas? Gal reikia leduka? Tamėlė, nereikia tų leduką. Aino savo, kaip visą skaudą. Tai gyti, kad normaliai buvo, bet čia jau tikra bomba. Duokia leduką. Leduką. O viešpatė. Duokia leduką. O, ten prakaits išmušė. Gal ledo duos? Bet pienas. O, daug šitą, da. Aino savo. Ką? Geras. Da, kai putė oro lauk, dar kaistais. Ledą visi dieną paėdė. Reik valgyti ledą, nesustoti. Ledą visi dieną paėdė. Aš tik kaip sakyra. Ne, tai nesvarbu. Nu, hebrytė. Šita bombikė, tai tikrai žiauri. O jėzau. Nepraina niekaip. Aha. Tie kiti, tai nepalyginti. Aina savo.
Petaėsiu bambalį. Labai toks karštas. Ką? Tasiu bambą labai karštas. Bomba. Tai koks mėgiamiausias bomba? Stipriausias bomba. Nu, bet koks mėgiamiausias tavo? Nežinau. Palauk, leisiu pagalvoj. Kečupą yra. Aina savo. Ir patika va šitą biš. Mhm. Čili. Oi, tuoj pakrysiu, pradėsiu kalatuotis. Koks, nes nemačius tokį žalį. Gal reikia tapu galėti biškailio. Ne. Eisiu paskui pagulėti. Oi, na savo, nesitikėjau. Ledas visą dieną pėtų. Bomba irgi dešimtukų vertinta? Taip. Įvertinčiau 20. Ai, na savo. Tuoj paleis vidurius. Ai, na savo. Visio jaunimas. Ai, na savo. Negaliu sustoti. Tau reikia leduko. Mhm. Leduko labai... Nejaučiu liežuvę. Aš iškuosiu leduko. Kiti. Aš čia nesidariau leduko. Tai kiti tai nupezė. Ką, nebežiūrėkit kaip kankinuos. Einam su šeimyną puošti eglę. Challenge'as pavyko. Jau buvau galvojęs, kad bus nieko gero. Ja. Bet ta bombikė kai girta. Dėk dėžuvis. Leduka. O. O. Sradom leduką ir davom mano. Į pieną įdėjau, kad šalta. Gerai. Šio. Gerų švenčių. Ir susimatysim vėliau. Iki. Aš einu pantalą. Super, bomba.